Sveiki, mėlyjeji tinklalaidė Žalgiris Sonė ir žiūrovai, su jumis speciali šio sezono tinklalaidė ir neeilinis svečias, Žalgirio komandos vyriausiasis treneris Šarūnas Jasikevičius. Pradedam nuo tokios introdukcijos, aišku, prisistatysim ir mes, tinklalaidės vedėjai, aš Rytis ir mano kolega Kipras. Labas, mėly žiūrovai, sveiki visi klausantis, labadiena treneri. Labadiena. Treneri, pradėkime nuo to, kad esat save pavadinęs krepšinio frykų. Domitės absoliučiai viskuo, sekate naujienas, ne tik naujienas, klausote tinklalaidžių, skaitote knygas, tai sakykit, kokia ta jūsų yra tradicija atsikėlus ir ar pačekinat NBA rezultatus, kaip būna? Jo, bet iš tikrųjų taip su kiekvienais metais vis mažiau ir mažiau, nes jau nusibosta. Kažkiek tai vis tiek yra tas pats informacijos srautas, irgi jau tie patys žmonės, tos pačios frazės, labai viskas daugiau mažiau. Manau, su laiku labai sunku nustebinti iš tikrųjų. Taip kad jau tikrai kuo toliau, tuo mažiau, tikrai stengiuosi daugiau iš darbo pusės pasitikrinti, ar tai kas NBA vyksta, ar tai žaidėjus, sakysim, kuriuos seku ateičiai, kurie domina, bet jau tą patį, kad interviu prieš kiekvienas rungtynės, tai jau taip jau gerokai mažiau. Praėjusiame podcast'e Mariaus Grigonio paklausėm apie tuos interviu po rungtynių ir sako, dažniausiai mes kalbam tos šabloninės frazės dėl to, kad viską klauso treneris. Yra tiesos, kai jo klausėt savo žaidėjų? Klausau, aišku, nes vėlgi sakau, įdomu, kas vyksta tam krepšinį, įdomu ir šiaip ateina visą laiką juk antraštė būna. Pagrindinis dalykas, tai ko žurnalistai nori, yra visą laiką antraštė. Sakysim, jie net patys klausimus uždavinėja taip, nes jau žino, ką jie nori parašyti, bet jiem tik tai reikia, kad tai pasakytum tu. Ir jie tave priveda prie to laiko. Taip, ypač sunkioji situacijoje dabar, žinote, kaip svarbiausia yra toks dalykas, kaip nesugriūti, visiems išlikti kartu ir sakysim, nekaltinti vienas kito. Tai kažkada ir paieška iš tikrųjų tų situacijų, ar žaidėjai toliau visi eina į vieną pusę, stengiasi, kaip sakant, kuo geriau vis dėlto padaryti savo darbą. O treneri, ar jaučiat, kad ta jūsų frazė, kurią netrukus leptelsit, gali tapti antraštinę frazę? Nes tikrai skambių tikrai būna žodžių. Jaučiasi tikrai, bet sakau, jie vėlgi veda prie to, aš manau, kad žmogus esu gana kalbus, tai jiem kaip ir tikrai jau tą antraštę iš manęs išgauti nėra labai jau sudėtinga, tik tiek, kad, sakau, kad ir kiek būna, kad tu vis tiek nori su žurnalistu, ypač po rungtynių pokalbį, nori, kaip sakyti, nuteikti į tą pusę, kur aš noriu. Vis tiek tai yra mano žinutė, sakysim, žmonėm, fanam Žalgirio, kurie yra mums patys svarbiausi. Taip, kad stengiasi, bet sakau, kartais vis tiek jau ta preskonferencija yra kokia 80 minučių ir per tas 80 minučių vis tiek kažką tu jam pasakysi. Pagrindinė konferencija būna Rūbinėje. Priklauso. Kartais Rūbinė irgi net nesinori nieko sakyti, kaip sakom, po kovos kumščiais niekas nemusikuoja, ne? Kartais pasakai irgi tikrai, ką galvoji, kartais įsilieji į emocijas. Tai paprasčiausiai yra žmogiški dalykai, visi mes žmonės, kaip tu tuo metu jautiesi, taip tu tuo metu ir elgiesi. Ir sakau, vėlgi visą laiką, aišku, galvodamas apie visumos, apie komandos gerovę. Treneri, pakalbėkime apie jūsų hobį už krepšinio aikštelės ribų, tai yra golfas. Taip. Labai daug kalbam apie tai, visi mato jūsų nuotraukas Instagrame. Gerai sekasi žaisti? Ja, padoriai šiais metais gerą vasarą turėjau, nes tikrai labai daug laiko buvo ir teko daug pasitreniruoti ir žinote, golfas yra kaip ir kiekvienas dalykas gyvenime, jeigu tu daug tą darysi, tu kažkiek tai gerinsi. Aišku, arba tu visai neturi talento, jeigu tu jau negerini nieko. Tai kažkiek tai man šią vasarą tikrai sekėsi geriau ir tuo laiko buvo ir sakau, vieniem yra sodybos, išvažiuoti į gamtą, su to visą laiką lyginu. Lietuviai visą laiką varo prie ežerų, varo prie sodybų, aš varau į golfą. Ir toks tas mano yra smegenų vedinimo procesas. O kaip atsirado ta meilė golfui? Šeimininkas Amerikoje, šeimininkas. Mes, kaip mokykloje aš buvau, mes gyvenom ant golfo aikštės. Šeimininkas įsivesdavo, jisai būdavo didelis golfo aistruolis, tai sakydama tikrai prakentėjo kokius 5-6 metus su manim, kadangi tas golfas tikrai labai daug laiko užtrunka, kol tu jį bent jau kažkiek padoriai išmoksti žaisti. Tai jisai tikrai įsivesdavo mane visą laiką, sakau,
mokėdavo visur, stengdavosi, tai su kažkiek laiko buvo tikrai malonu sugražinti jam viską ir kai kurias kelionės važiuodavom kartu žaisti golfą ir taip toliau tikrai neišpasakyta pasiekmė man gavosi, kad į tokią šeimą papuoliau, nes čia kaip mes tais laikais visi į tą Ameriką važiuodavom, visokių istorijų būdavo su jaunimėliu mūsų, taip kad man pasisekė tiesiog nerealiai. Tai būtent apie tą kelionę į Ameriką. Važiavo tais laikais, kai Lietuva dar visai neseniai atgavo nepriklausomybę. Tuos pirmosius ledus į NCAA pralaužė ir Artūras Karnišovas. Teko su juo šiek tiek pasikonsultuoti prieš kelionę į JAV? Ne, neteko, nes jis vyresnis, kažkiek nepažįstamas. Man tuo metu buvo vis tiek jau pradėjom artimiau bendrauti kaip rinktinė, tik tai aš pradėjau žaisti. Tai neteko, žinote, ten kažkiek tai Stepas Kairys papasakodavo viską, bet visų pirma, tai Lietuvoje buvo prasta situacija tuo metu ir, sakau, ir tekdavo su tėvais stovėti ir eilėse prie tualetinio popieriaus ir prie ryžių ir prie visko užsiimti kažkur eilę, tėvai kažkur kitur nubėgdavo, aišku, čia vyresnės kartos žmonės viską supranta tą. Salės tos pas mus tokios niūrios būdavo ir šalta visur baisiai ir tas aukštasis įsilavinimas atrodo netoks, kaip sakyti, netoks jau gerbiamas kaip dabar čia Lietuvoje. Tai daugiau mažiau tai buvo gyvenimo sprendimas, nors kažkiek tai buvau talentingas krepšininkas ir jaunimo rinktinėse gerai sekdavosi ir atrodo, kad buvo galima tą karjerą daryti, bet ir tėvai kažkiek tai stumė mokslai ir man pačiam kaip tuo metu labai protingam 15-mečiui Amerika, žinai, ir taip ir gavosi viskas. Solanko mokykla, ar ne? Jo. Bandau perskaityti teisingai Quarryvillis. Quarryvillas, jo. Tai, sakykit, patekote į nedidelį labai miestelį, ne? Nu. Ir kaip nutiko, kad būtent toje Amerikos vietoje atsirado? Čia sakau, čia jau Stepas Kairys, jam reikėdavo, kaip sakant, įkišti kažkokius vaikus per pažintį savo, per kažką žaidė vienas labai geras mano mokykloje krepšininkas, kurio daug universitetų siekė. Tai ten, kiek aš supratau, tai atrodo, kad norėjo biški vieni kitiem padėti, aš tau duodu tokį užsienietį čia, kuris tikrai atrodo neblogas, jo, tu pastunk tą mano žaidėją neakivaizdžiai link mano universiteto, ten per kurį trenerį neatsimenu ten. Kažkas tokio buvo ir sakau, kaip atvažiuoju iš Kauno, jau tas Kaunas atrodo jau nėra New Yorkas, žinai, bet kai patenki į 2000 miestelį ir sakau, žinai, vis tiek jau mes ten tie 16-mečiai tokie jauni ir naivus ir atvažiuoji, nusileidi New York'e, fainai, New Yorkas, čia taip. Čia Amerika, ne? Čia Amerika, jo, žinai, paskui ten važiuojam 4 valandas, atsimenu, pirmą nakties atvarom, tai galvoju, Kaune taip tamsų būdavo, bet čia nė vienos šviesos gatvėje nėra iš viso, žinai. Varom miškai, nieko ryte atsikeliu, galvoju, palangą pažiūrėsiu. Tai kiek tik matai, dabar Žalgirio arena, upė, čia kiek matai, ten tiek kukurūzų laukai buvo. O jūs žinojot, kad ten toks mažas miestelis? Žinojau, kad mažas, irgi ten tokia istorija buvo kažkas nerealaus. Sakau, aš turėjau šeimą ir kiekvieną šeimą, tais laikais, sakai, nebuvo nei mailų, skambinti buvo neišpasakytai brangu. Turėjau šeimą, kol aš skridau į Ameriką, gavo širdies smūgį tėvas šeimoje. Vienu žodžiu, jo, tai man jau čia viskas skrendant vyksta. Tai aš atvažiuoju ir mano šeimininkas jau, kaip aš paskui jau supratau, tai yra planas B, backup plan, vis tiek jie turi įrašyti, ne, ten pagal dokumentus vaiko teisių. Tai aš jam sako, sveika Šarūnai, aš noriu apie tą papasakoti, čia jau važiuojant iš trenerio namų į mano tos būsimus namus. Sako, aš noriu papasakoti apie mūsų šeimą. Tai sako, ką tu man pasakosi, jeigu mes čia 2 mėnesius susirašinėjom. Aš viską žinau. Kad, sakau, tu turi ten 2 sūnus ir dukrą ar kažką jis ten. Ne, sako, there's been a development, kaip ir filmus, žinai. Shocking development. Jo, so, koks development, sako, širdies smūgį gavo tavo, sako, ir dabar, kadangi mes buvom įrašę tave į planą B, taip toliau. O juos treneris irgi prikalbino į planą B įrašyti, kaip sako, mums reikia plano B. Pasirašyk, vis tiek jis gyvent pas tą šeimą, tai jis pasirašė. Bet tai tikėjosi vis tiek maždaug tokia Eastern European, near Russia, ar ne, kažkokiu buvo stereotipų tokių, ar ne? Jie nieko nesitikėjo, nesakau, jiem irgi per 24 reikėjo valandas priimti į savo šeimą. Bet sako, iš kokios Lietuvos atvaro? Jo.
Tai Šarūnas, ten kažką, tai čia šeimininkė sako, o, žinau, tą dainą, jo, tą mama iš Šarūną, žinai. Šeimininkė, okei, viskas gerai. O sakau. Kaip pačiam su anglų kalba tada buvo? Neblogai, aš Jablonskiniai mokinausi, sakysim, susišnekėti man be problemų buvo. Mokykloje buvo sunkiau, tikrai ten su testais ir istorijos ir ten, jeigu reikėjo, vis tiek jau buvo 12 klasė. Tai jau taip pilnai rašyti pirmus 2-3 mėnesius buvo sunkiau, bet susikalbėti aš be problemų susikalbėdavau. O kiek visa kultūra skiriasi JAV? Ką pamatėte galbūt pirmą kartą, kiek nustebote? Pamačiau tuos, Amish people, žinai, tiek. Amišus matėte? Tai ten visas. Ten tas būtent, ar ne? County yra ten viena iš tų. Tai no electricity. Iš Capital, jo, tai jie tenai žiūri, tai, žinai, varo tik tai karietose. Jeigu vedė, tai jau gali atviroj varyti. Taip. Ta prasme, uždaroj. Jeigu vedė, jeigu nevedė, jie tik atviroj, kad niekas... Keliasi 5 ryto. Jo, kad nebūtų jokių bairių. Žinai, jeigu nevedė, tu, žinai, negali nieko daryti. Tai tuos pamačiau, sakau, kas čia sutikau, sakau, kodėl čia ant čia. Vaidinimas, kas įsivaizduoja, Amerikoje tu atvažiuoja ir tie New Yorko dangoraižiai galvoja, tau karietos aplinkui varinėja, žinai. Tai tikrai buvo įspūdinga, žinai. Tai paskui išaiškino, kad čia tie žmonės, tai jie net nekalba angliškai, jie ten kažkokie tai olandų, vokiečių miksas pas juos yra. Pirmųjų piligrimų to. Jo, vidury Amerikoje, žinai. Tai va, tokia yra Amerika tada. Tai buvo visiškai kitaip neįsivaizdavot Kaune, kad bus ten nuvykus. Mokykla irgi. Galvojat, nuvarysit, ten kietai pamatysit Ameriko. Net nesinori, grįžus į Lietuvą po metų, net nesinorėjo pasakoti. Aš vis tiek čia Amerikoje esu. Norėjau kažką kietą. Pasakojot apie tą akimirką, kai New York'e išlipo tiesiog porą valandų. Ne, New York irgi, sakau, mes iš pradžių New York'e nuvažiavom, tenai pas vieną irgi treneris tepo pažįstamais, ten mūsų pavalgydino, sakau, tuo metu pravažiuoji tą visą highline, tas high rises ir viskas, dangoraižių tą tokį pamatai, wow, bet sakau, kaip atsikėliau, kai pamačiau 2 kilometrus į priekį vien tik kukurūzus ir porą karietų, tai... O laikai jau Marylando universitete, jau situacija kažkiek pakeitė? Taip, tai vis tiek jau Washington DC, jau, žinai, jau irgi kosmosas, ten universitetas buvo, kiek ten 25-30 tūkstančių žmonių, kampuse tam vadinamam gyvena 15 tūkstančių studentų, visi tavo bendramžiai, viskas, krepšinis jau kitokio lygio, fainai buvo žiauriai. Bet tai jau buvo tokia labiau filmų patirtis, ar ne, ką matom filmuose, kampusas, merginos, vaikinai, krepšinis. Jo, tikrai, bet jau taip panašiai ieštuką ir sakai, ką rodo filmuose ir taip toliau. Bet sudėtinga vėlgi ir prisitaikyti prie visai kitokios kultūros. Vėl pas mane ten mokykloje, tam Korivile, gal iš 1000 žmonių buvo gal 5 juodaodžiai. O čia aš 5 vienam kambarį turėjau, sakysim, tai vėlgi žiūriu, jie visai kitaip į tave. Irgi buvo kultūrinis šokas, nes reikėjo pripažinti, kad pirmas sykį susidūriau būtent su rasizmu ir su viskuo ir atvirkščiuoju rasizmu, sakysim, į mano pusę tikrai jau, kur, sakau, gyvenant prie vaikų 5 irgi iš Baltimorės buvo, pora buvo iš Virginijos, nekokių rajonų. Taip, kad jie irgi tave žiūri su ta visa istorinė dalim. O kiek situacija pasunkina, kad esat ne tik baltodis, bet dar ir emigrantas iš rytų Europos? Pasunkina labai daug iš mano pusės, kadangi aš tai to rasizmo nesuprasdavau dar tais laikais, nes Lietuvoje nėra juodaodžių, jis absoliučiai neegzistuodavo, mes taigi neaugdavom su juo, sakysim, o jie tai juk visą gyvenimą su tom problemom savo Amerikos užaugo, taip kad, sakau, iš pradžių man buvo šokas, ne jie ten mane įma, kur ne jie kviečia, žiūri keistai, ten white boy this, white boy that. Tai sakau, tai tikrai tą patyriau tokį didžiulį tą visą tokią real problems of America, žinai. Jo. O sakykit, treneri, kiek pajauti to krepšinio žvaigždės gyvenimo universitete? Vis tiek įsivaizduoju, big deal būdavo žaisti universiteto komandoje ir atstovauti tokiam dideliam universitetui. Buvo, bet žinok, buvo ir visokių istorijų. Aš sakau, atsimenu, kaip istorijos ateinu, mes žaidėm vieną labai svarbias rungtynės su Massachusettsu. Žaidėm ten, jie tais laikais Kaliparis buvo jų treneris. Massachusetts'o jo ir metus prieš Marylandas išmetė Massachusetts'ą iš 16-tuko. Dar kaip aš buvau mokykloje ir paskui mes atvarėm ir čia jau Baltimorėje jie atvažiuoja, mes žaisdavom vienas rungtynės Baltimorėje. Visą laiką ir manęs ten kaip freshmanas, aš naujokas, manęs net į aikštę neišleido, aš pirmadienį ateinu į pamoką ir net ten
minutę, gal 2 pavėlavau, taip tyliai įeinu. Mokytojas sako, o kas tu, sako, toks, sako, gal tau liūdna, kad vakar net į aikštelę tavęs neišleido. Aš taip, žinai. Nu, žinai, šiais laikais, tai ką tu, eitum pasiskūstum kam nors, čia irgi, žinai, jau toks, jau įvykis būtų, žinai, nu. Bet jo, taip, nu buvo, žinai, atrodo tiek per tos metus istorijų, kad dar porą knygų parašytum. Žinai. Tai ką, reikėjo augintis odą, skūrą, įrodyti viską aikštėje, jau tapo vyresnio, ar ne? Iš tikrųjų, pirmus 2 metus tikrai daug labai nežaidžiau, tikrai buvo idėja, kaip sakant, keltis į kitą universitetą. Buvo, ar ne? Čia... Buvo. Atėjau pas trenerį, sakau, galvoju keltis, nu, žinai, sako, jisai tokia situacija, dabar išeina visi, čia tu turėtum jau kaip rimtai pretenduoti į starto 5, pagalvok, taip toliau, nu. Matai, jeigu keliesi į kitą universitetą, reikia metus tos prasėdėti, redshirtinti, jo, tai vėl dar metus išleisti. Irgi dar ta situacija Lietuvoje vėl negerėjo, atrodo, čia jau būtų idėja sugrįžti, bandyti į Žalgirį ar kažką, bet, nu, galvojau, kad vis tiek pusiaukeliai mesti darbo irgi kažkaip. O buvo signalų iš Lietuvos, kad jūsų studijų metais Žalgiris mesdavo tinklus ant jūsų? Dabar neatsimenu, bet kad kažkaip dabar daug net negaliu sakyti nei taip ar ne, paprasčiausiai neatsimenu. Gal ir būdavo kokių kalbų. Dar viena labai įdomi detalė apie Marylando universitetą, jog jį baigė ir jūsų bičiulis, kaip supratom, Under Armour vadovas Kevinas Plankas. Jis nėra mano bičiulis, sakau, man visą laiką draugai sako, jūs tuo metu mokėtės ir tu jį pažįsti. Jis 96 baigė. Jo, jis sakė žmonės, kad aš jį pažįstu, bet aš sąžiningai neturiu nei kontakto su juo, nei esu susipažinęs, bet šiaip tai labai, sakau, didžiuojasi, nes Under Armour būtinai ir pradėjo viską Marylande su to amerikietiško futbolo visom tam apsaugom, šonėm, šitus dalykus, tai aš atsimenu. Viską, bet va, Kevino aš būtent neatsimenu ir gal kad nors gyvenimas suves, būtų žiauriai fainai. O iš tikrųjų iš tų universiteto laikų turit dar kokį vieną gerą komandos laikų bičiulį, su kuriuo iš šiol pabendrauji? Jo, turiu vienas mano irgi iš tų walk-ons, kaip vadinasi, kuris negalėdavo gauti stipendijos, jis ten tik taip treniruodavosi su komanda, padėdavo treniruotėse, jisai vienu metu net finansininkų, mano finansinių patarėjų buvo. Tai, šiaip tai Facebook'e turiu daug draugų, bet kad vat, iš tų laikų, bet kad vat, palaikyti ryšį, tai nelabai. Su kambarioku dar kažkiek palaikau ir su vienu bičiuliu Metraido vardu. Ir aišku, ta legenda, kad jūs tikriausiai gyvenant Leno Bajaso kambaryje, jo, ne? Aš tikrai gyvenau Leno Bajaso kambarį, tai buvo kažkokia nereali istorija. Buvo toks, atrodo, Lakeriuose žaidėjas Adrian Branch. Jisai su Magicu buvo kažkurio momentu, dabar irgi bijau čia apgauti, atrodo, kad jisai buvo Lakeriuose, ten kaip tais legendiniais Magico laikais. Showtime Lakers, ne? Jo, Showtime Lakers ir NBA, biškai sukosi aplink NBA. Ir jisai, ten visi tie Marylando žaidėjai po sezono atvažiuodavo universitetą, mes žaidžiam 5-5, jie ateina, prisijungia. Čia toks jau standartinis dalykas. Skrimidžą? Jo, skrimidžai. Prieš sezoną su NBA žaidėjus ten. Jeigu 5 visą laiką laimi, tai tu ir varai visą dieną, tave turi nunešti nuo aikštelės, vienu žodžiu. Ir paskui sako, visai vieną dieną sako, jaunimas, ar sakė, pastystė man pietus valgyklai. Žinai, mes ten su tom kortelėm, žinai, nueinam, sako, maybe nueinam, sako, pasižiūrėsiu kaip kambarys, žinai. Įeina į mūsų butą ir B, žinai, 1103 Washington Hall, žinai, niekada neužmiršiu, žinai, 1103 Washington Hall, žinai, B. Jis taip, žinai, taip įeina, tai dar į pakairę, žinai, tai sako, kas B kambarį gyvena, aš taip, aš AB, žinai, sako, that's where Lenny died. Aš taip, opa. Sakau, čia, jo, sakė, iš šito kambario išnešė. Sako, tai va, jisai per drafto naktį kažkokiam baliui perdozavo. 2 dienos po drafto, man. 2 dienos po drafto ir sakau, čia kosmosas. Tai aš tam kambarį pragyvenau 3 metus ir likus 2 savaitėm, čia jau buvo paskutinis mano kursas, aš jau žinau, kad NBA nepateksiu, man reikia grįžti į Europą, aš jau dėlioju planus, koks jau tas mano sekantis žingsnis, sako, that's where Lenny died, sakė. Aš taip savaitę taip miegojau labai prastai. Žinai, tam pačiam kambarį. O tas kambariukas, tu turi įsivaizduoti, jisai kaip šitas stalas. Toks ten, ten, žinau, lova, jo, konkretus ten, ten tik tai įeini, ten, kėdutė,
biški darbui, kažkas mokymusi lova ir viskas, ir spinta, ir daugiau nieko. Treneri, pats sakėt, kad galvojat, kad į NBA nepavyks, galvojat apie kelius į Europą, tos mintys apie NBA net nesikristalizavo jūsų galvoje? Vertinat situaciją realiai ir kaip? Vėlgi, žinai, aš dabar už tai ir suprantu tuos visą laiką jaunus žaidėjus. Nu, atrodo, kad tavęs nepaims, bet dar, žinai, tau viltis yra. Viltis jo, žinai, nu, bet jau giliai širdį jau tu supranti, kad tu nesi geras. Tai kartais aš už tai ir suprantu čia tą jaunimą, jie apie tą NBA svaičioje. Telefonai šalia, negalima paleisti. Jo, bet tai dabar telefonai, tada tai tu užmirš dar sugrįžti po treniruotės ir eini savo tą telefoną ir no new messages. Ne pageris tai kur buvo? Jo, ne, pageris dar tur, pageris dar kainuoja pinigų dar. Nebuvo dar tų pinigų visai. O tada Europa, Liublianos, buvo Vilniaus Rytas, paskui atėjo Liublianos Olimpija. Taip. Bet ta Liublianos Olimpija istorija yra daug kartų jūsų klausta, mes matyt paskutinį kartą užbaigsim tą epopėją, kad vietoj Corey Becko, galbūt buvo variantas jūs arba Corey Beckas, pasirinktas Corey Beckas, ir jūs po vienų rungtynių rodėt, kad aš čia turėjau būti. Taip, vėl kaip tos emocijos užpuola, sakau, čia turėjo būti mano vieta, žinai, žinai, tuo metu jau skausminga, kai tu jau žinai, galvoji, kad tu jau esi pasiruošęs Eurolygai jau ir rinktiniai pražaidęs. Iš kitos pusės galbūt reikia suprasti, Žalgiris tuo metu tik tai buvo sugrįžęs po Eurolygos titulų, žinote, kaip jau matom čia šiais metais prie gero labai greitai priprantama, tai galbūt irgi jau geriau, koks šitas vaikas dar neaiškus, jaunas, iš to vadinamo Eurokapo, žinai, daugiau mažiau tais laikais. Dabar yra šansas paimti į NBA žaidėją, bet kaip jau Bekas atvažiavo, jau pasakė, aš geresnis už Tajus Ednį, tai jau galvoju, jau su šitu fruktu nieko nebus. Jau viskas aišku su šitu, sakau, jeigu jis jau geresnis už Tajus Ednį, tai jau žinai. Tai jau... O ką jūs tėveliai sakė po to jūsų parodymo į marškinėlius? Reagavo kažkaip? Nieko, jie kažkiek tai supranta, žinai, irgi atsimink mano du tėvai sportininkai, abu tėvai labai kovingi. Būdavo, kiek ir pasakodavo ir draugai jų, ir visi kiti, aišku, mama iš viso legendinę karjerą turėjus, tai nieko nesakė, bet irgi tėvai buvo pikti, žinai, nes čia jau nori... Sportininkas supranta. Jo, sportininką tuo labiau supranta ir taip toliau, žinote. Bet dabar, aišku, aš daug ką suprantu irgi, net nežinau, ar Kazlausko vieto, ar kitur, galbūt irgi panašiai daryčiau, nežinau, bet aišku, visas gyvenimas juk yra ir yra apie sprendimus. Negali, kad visi sprendimai būtų geri visų. Tai taip nebūna. Taip, jokios abejonės, jeigu neklystume, kas tada mes būtume. Taip. Būtume jau kažkas tokio. Treneri, dar vienas labai įsimintinas jūsų karjeros momentas, 2000-ųjų Sidnėjaus olimpinės žaidynės ir tas metimas prieš JAV. Man labai patiko jūsų viena citata, kaip pasakėt, jeigu neturi rašiklio, negali rašyti, jeigu nematai, kaip sakant, lanko, negali įmesti. Taip. Daug kartų dar mintyse buvo? Ne, tikrai ne. Sąžiningai, tai kad vėlgi, žinote, spaudai yra ant kažko užkipti. Metimas galėjęs paskandinti svajonių komandą. Ar gali būti dar geresnė antraštė? Čia jau sunkiai. Bet tai mes rašom, kad mes negalim atsikovoti kamulio prieš tai po savo krepšių, kad mes prametam baudas, kad taip toliau. Va šitus dalykus čia yra kontroliuojamas. Bet aišku, sueina į metimą. Taip tenai bėgi, posūkių, šokį ten kažkur. Aišku, tą dieną aš labai jau gerai jaučiausi. Tai galbūt galėjau ir įkristi. Bet viską gyvenimas sustato į savo vietą. Įkrito daug po 4 metų vis tiek. Vienas žurnalistas beje yra sakė, sako, gerai, kad aš karjerą baigiu dabar, kaip žurnalisto, nes po 4 metų Lietuva tikriausiai JAV nugalės Atėnuose. Tai tikriausiai tai viskas ir buvo. Jo. Ne, sakau, daugiau mažiau laikas sustato, jeigu tu dirbi, stengiasi, atsiduodi savo profesijai, esi, kaip sakant, bandai bent jau būti gerų žmogum. Manau, laikas sustato viską į savo vietą, žinai, daugiau mažiau. O iš tikrųjų, nepaisant to netaiklaus metimo, ar daug dėmesio sulaukėt? Padidėjo tas interviu skaičius, galbūt po rungtynių rūbinė įsiveržė reporteriai? Jo, tikrai padidėjo ir, žinai, labai Amerikos reporteriai visi, ypač iš, matai, Washington DC, kur Marylandas yra visas yra vienas iš didžiausių media market pasaulyje. Jeigu tu galvoji, tai yra JAV sostinė, aplinkui Virginija, yra, vis tiek, yra visas kongresas, senatas ten yra, ten žiaurus media yra bomba viduj. Tai vis tiek jiem jau pasidariau labai įdomus, nes jie manęs tokio neatsimena Marylande.
sakau, kaip vis laiką. Staiga Merino alumnis vos nenužudo ją. Jo, žinai, ir jiem tada pasidariau įdomus. Nu ir tikrai 2 rungtynės prieš Ameriką sužaidžiau labai gerai prieš tą Dream Teamą, tam Sidnėjui, nu ir kažkaip pradėjo rašyti, bet tuo metu ir pats jau tikrai pajauti, kad gali. Žinai, jau tai, sakysim, jeigu pasitikėjimui, tai buvo wow. Aš netgi kaip tuo metu aš jau taigi buvau pasirašęs su Barcelona ir taip dar vis laiką juk dvėjoja apie save. Barcelona manęs nori, bet dabar man reikės eiti, žaisti už Barceloną, čia jau reikia laimėti Eurolygas, reikia kalt Madridus, visur jau, argi aš tam esu pasiruošęs, žinai, nu, dar kaip tam lygiai nesi buvęs, dar tu vis dvėjoji savimi. Ir paskui jau po olimpiados aš galvoju, Gali būti tam lygiai pagalvoti. Jo, bus gerai jau toj Barcelonai, galvoju, aš pasiruošęs. Su Barsa laimėjote Eurolygos savo pirmą titulą, Vytenis Jasikevičius laimėjo jaunimo Eurolygos titulą, tai čia kažkoks buvo bendras baliukas, nepavyko. Ar per jaunas dar broliukas buvo? Nuėjau miegoti iš karto. Nežinau, ar mokam tą krepšinį žaisti, ar treniruoti, bet švęs mūsų šeimoje tai tikrai mokam. O kalbant apie Barcelonos etapą, buvo ir Denas Bodiroka, buvo ir Artūras Karnišovas, ir Navaro, ir Varežavo. Tokios asmenybės, jūs dar visiškai jaunas, kai kurie jų taip pat visiškai jauni, sakykit, kokios jie buvo asmenybės rūbiniai, kaip pavyko sulipdyti tą visą cementą, brandolį jūsų? Faini, labai, žinokit, žmonės vieno dalyko nesupranta, jeigu žmogus yra daug pasiekęs, yra labai mažai šansų, kad jisai bus savanaudis, kad jisai negalvos apie kitus, kad jisai bus blogas žmogus, kad su juo bus labai sunku. Taip yra kažkokios tai detalės. Bet vis dėlto vėl ta visa formulė, kaip tu kažką pasiekiai, atsiremia į tuos pačius dalykus. Tu visų pirma žmogiškas turi būti, tu turi labai būti atsidavęs savo profesijai. Tu turi suprasti, kad komandų yra rolės, tu turi turėti discipliną ir gyvenime ir tu, tie dalykai, jie yra universalūs, tu belia kurią profesiją paimk, ar tai būtų advokatai, daktarai, ar tai krepšininkai, čia visai nesvarbu. Ir tikrai su tom didelėm žvaigždėm iš kitos pusės net vis laiką yra galbūt net ir lengviau. Nes jie viską supranta, taip, jie turi savo ego ir taip toliau, bet jie tai žino, kaip tą savo ego valdyti ir kaip tą nuteikti komandos labui. Su jais yra net žymiai lengviau, aš pasakysiu, su gerai žaidėjais. Jiem nereikia kartoti visko 20 kartų. Jie viską supranta, aš taip manau. Tai patirtis su tais gerai žaidėjais Barsoj, tas laimėtas pirmas titulas jūs paruošė tai jau visiškai aukščiausiai scenai, kurią ir išlaikėte, ar ne savo? Jo, jeigu sąžiningai, aš galvoju, kad aš jau Sidnėjaus olimpiadų jau buvau pasiruošęs eiti į kitą lygį. Aš tą tik supratau, aišku, po rungtynių su Amerika, po medalio ir taip toliau. Ir aš jau bent jau taip jau nedvėjojau, kad aš esu Barcelonai pasiruošęs. Ir taip, dar 3 metai, du labai skirtingi ir labai geri treneriai, vėlgi tą aibę situacijų pritaiko prie tų žingsnių į ateitį, taip. Po to fantastiško sezono Barcelonai buvo ir 2003 metų Europos čempionatas, pavyko ir jį laimėti. Netrodė, jog tada viskas po jūsų kojom, tokie fantastiški sezonai, auksinio berniuko jau pravardė? Jo, neatrodė, kadangi jau tuo metu tu pradedi suprasti, kad tu lygiai taip, kaip viską išloši, gali viską ir pralošti, nes yra tokia maža linija, kad yra kažkas baisaus. Viskas yra absoliučiai iš naujo. Ir sakau, už tai tas emocinis krūvis po to 3 metų, po 3 Eurolygų dar su Lietuva žaidžiant ir tą Sidnėjų ir Atėnus, tai toks emocinis krūvis buvo toks, kad dar aš, nežinau, gyvenime nesu patyręs. Taip visą laiką žaisti Final Four, žaisti Europos čempionatuose, olimpiadų. Jo, viskas yra on edge ir visą laiką taip kažkaip stumis. Save kažkurio momentu atrodė, kad jau ateis breaking point ir tu net nelabai jau, aišku, tu labai džiugauji, kai tu laimi, bet, žinote, taip visą laiką laimėti yra kosmosas, yra žiauriai sunku. O buvo tuo metu kažkokių kalbų apie sporto psichologiją, ar dar tai buvo tam dalykui per anksti metai? Ne, kad sakau, žinote, mano akimi žiūrim, psichologija yra labai paprasta ir čia dabar būdama Žalgirio treneriu visą laiką tą patį žaidėjim kartuoju, jeigu tau nesiseka, dirb daugiau ir viskas, mano vienintelė psichologija.
Eik užsidaryk salėje, dirbk, eik valgyt geriau, nevalgyk jokių kaip atsiprašant, miegok daugiau, neegzistuoja jokia formulė. Čia galim kartuoti, čia tą pakeisi. Taip, visi treneriai galvoja kažkokias tai detalės ar kažkas tokia, kaip tave į geresnę poziciją pastatyti, kaip toliau. Bet visumoje išlipti gali tik tai tu kaip žmogus. Čia negali būti, kad kažkokiu tai yra lasdelių, tai psichologija man, aišku, jinai yra, bet man tai yra svetimas dalykas, aš tik noriu, jeigu yra kuo blogiau, reikia tuo daugiau dirbti. Man nežinau, kaip gali egzistuoti kažkas kitas, ateis tau kažkas užšnekėjęs, tai koks tu fainas, tu savo, koks tu nuostabus. Tai žinok, tau dabar nesiseka, bet nuo dabar tau seksis. Duris išspiria, viskas. Jo, aš išėjau, bum, ir žiūri, kad aš vėl, tu kaip sakai, įspiri duris ir bum, aš į kitas duris iš karto bum ir... bet neegzistuoja man tokie dalykai, aš nežinau, psichologijos. Eik ir dirbk, eik, krisk, išeik su krauju ant keliais, ant alkūnių, įsibauduok. Susimušk, nežinau. O buvo toks mentorius, kuris var išmokė tokių jūsų tiesų, ar tiesiog gyvenimas to pradėjo išmokyti? Ne, gyvenimas, bet kartais tie ir treneriai geri pas mane būdavo, irgi jų klausai, atrodo tikrai, ką jie tau ten pasakys. Taip, ateina kars nuo karto su tavim pasišneka, bet okei. Bet tai viską, žinai, jeigu tu esi buvęs kažkokiam lygiui, tai tu galbūt jau turi suprasti, kaip tu tą lygį pasiekiai. Nežinau, sakau, tu turi suprasti, kokia yra trenerio sistema. Pavyzdžiui, aš rėdavau Pesičiu, su kuriuo neišeidom iš salės, visą laiką treniruodavomės. Tai aš galvoju, man šitą sistemą veikėsi, nes aš gerai žaidžiau, mes Eurolygą laimėjom, nuvažiuoju į Makabį. Makabį yra 2 treniruotės per savaitę. Ne, bet čia yra Makabio sistema, bet man, nežinau, ar tai veiks. Man veikia Pesičiaus sistema. Tai aš einu vienas ir aš visą laiką toj salėje būnu, lygiai taip pat, kaip aš buvau su Pesičiu. Tai man tas davė tos rezultatus, aš nežinau, visą laiką, sakau, kažkaip tas tokia personalinis, tas, žinai, kad aš negaliu žaisti blogai. Taip, aš esu vienas iš 12, bet, aš negaliu žaisti blogai, man moka didelius pinigus, tai yra mano karjera, aš noriu, kad man galbūt, nežinau, dar mokėtų daugiau. Tai vis laik tas atsakomybės pajutimas jums versdavo ir toliau dirbti, ar ne? Taip, aš tiesiog, jeigu sąžiningai, daug kas man sako, tu sako, kaip žmogus sakė, ne tiek galbūt vertini pergalės ant tiek, kiek tu negali pralošti. Sako, tai aš tikrai turėdavau didžiulę baimę pralošti. Tai kas mane varydavo visų pirma, tai didžiulę baimę pralošti. Čia ir atsirado knygos pavadinimas. Jo. Kalbant apie Makabį, tuos laikus 2 treniruotės per savaitę, bet komandėlė ten buvo superinė. Taip, ir nereikėjo nei tų 2. Self-coach team, ne? Susirenkam sekmadienį, valandėlę prieš rungtynes. Bet tai ką, Pini Geršonas toks laisvo oro direktorius, ar jis vis tiek buvo tas žmogus, kuris netrukdydavo talentingai komandai ir Šitą kėdės sukasi, ar ne? Jo. Sukasi. Tai, jeigu jūs esat Makabio treniruotė, tai Pini Geršonas. Užtaranį ne tą pusę. Gerai, einam namo. Bet jūs papildomai dirbdavote, ar ne? Vis tiek? Ne, aš sakau, aš eidavau toliau, nes man baimė buvo, kad jeigu taip dirbdamas, aš nutuksiu paprasčiausiai. Nes aš valgyt noris vis tiek. Miestas geras, šilta. Ne, tai kiekvieną treniruotę Makabis ten jau žiauriai tokia šeimos atmosfera, jis ten prineždavo po treniruočių, ten šauarmų, tų visų picų, ten tas jau maistelis, tai Pinis jau mes dar bėgiojam, Pinis kerta. Tai aš kažkuriam interviu pasakiau, kad sakau apie treniruotės, Pinis valgydavo ir burgerius, ir pizzas. Tai už kokiu ten, aišku, tos interviu biški vėluoja išeiti, po savaitės žiūriu, Pini Geršon, žinai, skambutis. Mane Malaka vadinu. Malaka, žinai, kaip graikai. Malaka, you lie to people, ha? Aš sakau, coach, žinai, galvoju, užpyko ant mane, žinai. Sak, kodėl tu jam nesakei, kad aš visą laiką kebabus valgydavau, o ne pizzas su toks geras širdis. Jo, ne, tai jis humoro jausmą turi, kosminį, žinau. Bet tai sakau, kodėl tu visiems meluoji, kad aš pizzas valgydavau, aš sako, kebabus valgydavau visą laiką. O jūsų komandos draugai kartu varydavo treniruoti su jumis, ar atsipalaidavę būdavo? Ne, irgi jie netikėjo, netikėjo to mano durnystėm.
Bet tada 2 Eurolygos čempionų titulai išėjo. Kuo tai galima aiškinti tokį fenomeną? Kosminė komanda. Tokia komanda vienas irgi visą laiką sakau, žmogus pastoja, sako, mes neturim galvoti, kad tai mes galim pakartoti, mes turim džiaugtis, kad tai įvyko. Tikrai vis dėlto, sakysim, iš tokio fan pusės tai buvo kažkokia chemija už aikštelės ribų, tai kažkas nerealaus, sakau, mes po kiekvienų varžybų kartais išeidavom per gimtadienius, tai būdavo geriausi baliai su žmonom, vakarienės po 4 valandas, tai nerealus artumas, sakau, grįžtant iš kurios kelionės susėdę gale 6 vyrai diskutuoja gyvenimo temom, ko nebūna. Šiais laikais iš viso tas jau neegzistuoja, nes visi turi savo ausinės ir savo mobiliaką, žinai. Jo, tai jau nėra, visi serialus to žiūri, bet sakau, mes tada susėdom ir tokių temom, kad atrodo, žinai. Tai kaifavot ir už krepšinio aikštelės ribų? Bet tai dar daugiau, žinok. Dar daugiau kaifavom. Dabar yra čiatai, žinai, dar kur visą laiką yra čiatas 2004-2005, mano, žinai, atsikeli ryte, kokį kartą žiūri 560 žinučių, nežinai, labai daug Amerikoje gyvena, taip. Žinai. Ir tas laiko skirtumas didžiulis, tai buvo šeima, bet visur, kur žaidžiau sąžiningai, tai buvo labai didelė šeima, bet niekur taip kaip Maccabi tuo metu. Tai buvo šeima ir dar dabar yra šeima. Dar dabar yra šeima, tikrai. Ir tą šeimą reikėjo palikti dėl tikslo žaisti NBA? Jo, dėl svajonės. Aš manau, kad man reikėjo išvažiuoti. Vėlgi, aš buvau absoliučiai išsekęs, nuo tų visų Final Four buvau išsekęs nuo 2 metų Tel Avive. Tel Avive tuo metu, jeigu galima, sakai, tu apie universiteto, tai tuo metu tikrai buvom kaip absoliučios roko žvaigždės. Sakau, kur reikėdavosi išėjus iš diskotekų naktims lieptis ir čia ne Lietuvos medija, mes kalbam apie Izraelio mediją. Izraelio medija, matai, Tel Avivo medija galvoja, kad jie yra Hollywoodas. Matai, jie galvoja, kad čia yra Hollywood ir mes, jeigu mes ir neturim Hollywoodo, mes vis tiek padarysim. Taip. Tai va, tuo metu Maccabis visus šluosdavo, mes tikrai žaisdavom gražų krepšinį ir tikrai buvom labai populiarūs ir tai žiauriai pradėjo slėgti. Buvau viengungis, buvau vietinis tenai, pradėjau ir draugyšių su vietiniam mergaitėm turėjau ir vėl jiem jau tas įdomu, visur sekiodavo ir taip toliau. Ir tikrai, žinai, sąžiningai būdavo žiauriai sunku dėl to. Norėjosi pabėgti? Norėjosi pabėgti, bet aišku, čia, žinai, irgi galbūt ir tu būtum likęs ar kažką, bet vis tiek jau nenorėjosi paleisti svajonės tos. Tai Pacers metė ant jūsų tinklų, taip pat ir Clevelando Cavaliers jumis dėmėjęs, ar ne? Taip. Ir tuomet ten buvo Žydrūnas Ilgauskas, jūsų bičiulis. Tai visgi, jeigu dabar taip išrišint tą tiesą, kodėl nepasirinkot Cavaliers? Tada reikėjo pasirinkti Utah arba Portlandą reikėjo pasirinkti man. Man atrodo, būtų tikę mano žaidybinį. Dabar iš šios perspektyvos dabar atrodytų, kad geriau būtų tos komandos, ne? Jo, reikėjo pasirinkti Utah arba Portlandą. Tai buvo tos 4 komandos, kurios medžiojo? Jo, ir tikrai tokį fainą pokalbį turėjau ir su Jerry Sloanu ir kažkas tokio, bet pat vėl kaip išeini iš tų pergalių visą laiką norisi laimėti, bet sakau, visą laiką galvoju, kad padariau tą vasarą būtent prieš NBA didžiausias klaidas ir apsisprendžiant padariau klaidą ir dar didesnę klaidą padariau su pasiruošimu. Vėl, kadangi buvau toks pavargęs, norėjosi važinėtis, pailsėti nuo to krepšinio, nuo žmonių ir paprasčiausiai tai buvo labai neteisingas požiūris. Reikėjo užsidaryti, reikėjo dar geriau pasiruoti fiziškai, nes būtent to man rūkdavo palyginus su NBA. Tai čia pirmą kartą savo gyvenime sulaužė tą darbo taisyklę? Jo, sulaužiau kažkiek tai darbo taisyklę, bet iš tikrųjų tai tikrai galvoj psichologiškai buvau žiauriai pavargęs ir man nieko nesinorėjo. Taip kad yra kaip yra. Ar prieš persikeliant į NBA buvo su kuo pasitarti, kurį klubą rinktis, ar visi apsisprendimo buvo jūsų paties? Žydrūnas labai dar Varedžiau buvo tuo metu Cleveland'e. Ja. Žydrūnas su Varedžiau žiauriai kalbino ir taip toliau. Jų kontraktas buvo pasiūlymas labai bonusais paremtas, ten yra Amerikoje, yra NBA tie likely bonuses, yra unlikely bonuses, ten labai neaiškumų buvo skirtumas ir tarp kitko finansiškai buvo labai didelis su Cleveland'u. Rick Carlisle man pasirodė tas, kuris galėtų mane išnaudoti, bet sakau, visumo įman, tai gyvenime visą laiką reikia daugiausia kaltinti visų pirma save, tai aš gana prastai pasiruošiau sezonui, tikrai.
O kas tada nusvėrė tą pasirinkimą? Rolė komandai buvo prižadėta ar kokie sprendimai? Nu, visur daugiau mažiau rolė buvo ta pati žadama, vis tiek tas antras įžaidėjas turėjo būti, ne, tai viskas ok. Žinojau, daugiau mažiau rolė visur buvo, aš nekama daugiau mažiau ta pati. Ir Larry Birdas, ar nebuvo vienas iš tų iniciatorių pritraukti jūs į Indianą? Laris tikrai kažkas neišpasakyto kaip asmenybė, kaip žmogus, tikrai tokio kilnumo, tokio širdiškumo, tikrai neišpasakytai geras žmogus. Ir taip, prie to prisidėjo, aišku, labai sunku, kaip Lietuvoje turim Sabonį, tu pabandyk Sabonį pasakyti ne kažkam, žinai. Čia Larry Birdui. Larry Birdui. Irgi toks jau, žinai. Ir tai buvo sunku taip. Dabar atrodo žiūrim visokius vaizdo įrašus, kaip krikštė naujokus, tai ten spragėsiu į mašiną privaro, dar kažko. Buvo jums kažkoks pakrikštimas? Buvo, man reikėjo dainuoti kaip dainininkas, tai esu absurdiškas, aišku. Bet kažką dainavo. Ant kalno mūro, tai nušvilpė per 2 sekundės. Pagalvojau, biškai lietuvybės įnešiu Indianą, žinai. Ir berodsim dar net reikėjo tada šokti, bet sako, ai, tegu nebešokti. Jo, tai kur dar, jeigu man šokti, tai iš viso bus. Prie savo hebros geriau dainuoti ant kalno mūro. Tai prie savo hebros, tai žinai. O ką jie man padarė, vienas iki, aš ten jiem pasakiau, sakau, man sakau, 30 metų galiu biškai ramiau su manim, žinai, čia jau. Nes tai gerai, sako, tu atnešk ten laikraščius kiekvieną rytą ar kažką, o tas jaunas ten, Danny Grangeris toksai buvo, tas Donatsus ten važiuodavo vargšas link oro uosto, ten 25 minutės į vieną pusę, paskui į salę 25 kiekvieną rytą. O aš, žinai, sustoju prieš pat areną, paimu kavos benzokulankiai ir laikraštį. O tai kas toks laikraščių skaitytojas didžiausias? Ką žinau, čia gal dėl to, kad reikėdavo tik tai atnešti. Skaitydavo tie Fosterį su Polardu, žiūriu, kartais ten skaito, žinai. Bet aš įsivaizduoju, kad kai tą kultūrą jūs jau žinojot, studijavot, prieš tai lengviau buvo į tą visą hebrą įsišlieti? Jo, bet irgi, žinai, aš labai blogai pasirinkau. Aišku, daug faktų tu nežinai ir negali žinoti. Aš atvažiavau su kontraktu, paskui 1, 2, 2 pozicijos žaidėjai, jie laukė to kontrakto ir jie jau suprato, kad jie man tos pinigus davė, o jie šalia, tai šleivai kreivai žiūri į tave, ir šiaip Indianui tuo metu buvo per daug biški tokių questionable personalities, kaip sakoma, ir suėjo ir taip toliau. Ir tas Rick Carlisle pasirodė toks biški, kad atrodo be disciplinos ar taip, bet kai tu turi 5-6 sudėtingus charakterius, tau yra sunku komandai, galbūt gali būti 1 ar maksimum 2. Tai paskui Carlisle nuėjo į Dallasą ir įrodė, koks jis superinis treneris yra. Tai čia mes jau šnekam apie Malice at the Palace tą hebrą, ar ne? Jo. Tai tie vyručiai, Artestas, Jacksonas, tai... Žinok, labai faini, jeigu su jais tu taip vienas esi, tai tikrai normalus, kaip ir visi atrodo. Bet paskui biškių, kaip sakant, kraujas užvirė ir žiūri, kad fanus pradeda gaudytis, žinai, į tą, Aš vėl sakau, aš labai gailiuosi tik tai, kad aš nepaskyriau vasarai daugiau laiko fiziniui pasiruošimui. Man reikėjo užsidaryti ir taip toliau, bet... O šiaip buvo tarp žaidėjų ta hierarchija, tarkim, vienas uždirba 20 milijonų per sezoną, vienas 2 milijonus ir visai kitaip žiūri. Buvo, čia labai blogai yra tas NBA, kadangi ta uždeda kažkokį tai lyderystės šleifą ir ten tie, kurie daugiausiai uždirba, jau turi būti lyderiai. Bet galbūt jų tas lyderiškumas yra visai kitaip išreikštas, jis neteisingas, galbūt jis to nieko negali atnešti. Tai ir buvo pas mus kažkiek tai tie, kurie daugiausia uždirba, išreikšti lyderiai, jie daugiausia šnekėjo, jie daugiausia tą, bet mano pusės kažkaip pagarbos mažai buvo, nes tu daug šnekėjo, o paskui mes tavo vaizdą matom juk aikšteliai, tai ta lyderystė ir yra tokia, jeigu tu esi lyderis, tai tu pirmas turėjai tose visose, kaip sakant, karo linijose, ne, bet ten buvo kažkaip kitaip, dėl to aš ir gailiuosi, kad pasirinkau. Aišku, buvo galima eiti į Clevelandą irgi, būtų fainai, su Bolu visą laiką būčiau buvęs, su valdžia, jis dar nežaisdavo tuo metu, jis tik tuo metu mėtydavo lasdas į ežerą. O dabar gerai lošia? Jo, gerai, gerina žaidimą, tai dabar nieko neveikia, vien tik golfą ir lošia. Jūs geriau ar jis? Aš geriau, nėra ką lyginti. Labai užtikrintas atsakymas. Žinau, kad skambučio sulauksiu šį vakarą. O dar labai apie tas pačias pirmasis rungtynes NBA. Lapkričio 2, Orlande. Orlande, jo. Laimėjot 5 taškus pelnė, tai jo. Kosmosas buvo?
Kažkiek tai, bet kažkiek tai, žinai, supratai, kad daug taip toliau. Kosmosas buvo antrą dieną. Mes pervažiuojame iš Orlando į Miami, antros rungtynės Miamyje buvo. Ir aš, žinai, ten vėlgi, kaip turi ten visokių galvojų tų minčių ir visą laiką aš per apšilimą stengdavausi net nežiūrėti į varžovų pusę, į jų tenai tą, žinai, ten. Tu esi susikoncentruojęs, žinai, o ten yra priešas. Ten yra konkrečiai priešas ir čia yra karas. Mano galvoj būdavo. Nubėgioju tos ratus, žinai, galvoju, reikia pažiūrėti šaką, žinai, reikia pažiūrėti šaką, žinai. Atsisuk, vieną ratą apsukų nežiūrės. Ai, va, ką čia galvoju dabar. Ir taip, žinai. Ir dar iš šonus, nes toks. Bet tai, žinok, palauk, tenai buvo Alonso Mourningas ir dar buvo vienas ilgas, toks jaunas, kažkoks, atsimenu, jie turėjo. Tai tas Alonso Mourningas atrodo kaip lėliukas prieš jį. Tai šakas buvo tikrai įspūdingas, sakau, nežiūrėk. Gabaritų gerų. Nežiūrėk, ir taip atsisukai ir tau, žinai, tenai vis tiek 12 žaidėjų bėgioja, bet jau tavo akis į vieną taip eina, žinai, tai tum ir... O tai iš to pirmo sezono, kas labiausiai mintise užsilokino iš to varžovo, kurį buvo sunkiausia? Aš pamenu, viename interviu esate sakėt, jog prieš Vincą Carterį buvo labai lengva gintis. Ne, tai prieš Vincą, matai, aš 4 metus jisai North Carolinoje, aš Marylande. Mes visą laiką dengdavom vienas kitą, man jo nebūdavo sunku dengti koledže. Į plakatą nėra įdėjęs? Tai ką, aš plakatą man, tai aš niekur nešoku, tai kaip tu mane į plakatą įdėsi, nu, ant ko aš šoksiu, tai plakatą aš negaliu būti. Tai, ne, Kobe, tai toks jausmas ateina, žinai, 2 taškai bus. Aš žinai, jau taip žiūrint ir nuo soliuko žiūrint, taip kaip jisai žaidžia prieš, netgi vėl Lebronas, sakysi, man visai kitaip žiūrisi negu Kobe. Taip, Lebronas, suprantu, yra kažkoks vis tiek geriausias, vienas geriausių visų laikų, bet Kobe, iš tas, kur aš tikrai jausdavau, kad, neapsiginsim. 2 taškai. O, žiūrėk, prametė. Žinai, paskui taip sėdėjau, žiūrėk, prametė. Man sekasi jau. Ne, žinai. Tai po tų metų NBA, kokios patirties įgavot? Kad vėlgi kiekvieną dieną, kiekvieną sezoną viskas prasideda iš naujo. Tu turi pasiruošti iš naujo, ką tu pasiekei, ką tu padarėjai, ar tavo sezonas blogas, ar tavo praeitos rungtynės, atkarpos yra blogos, tu vėl turi iš naujo ruoštis, stumti save, ir tada baigėsi sezonas, eini atostogų. Bet tu turi stumti kiekvieną dieną ir tai, sakau, labai gailiuosi, kad nepasiruošiau. Antrą sezoną paprasčiausiai, aš tikrai atvažiavau pasiruošęs ir gerai pradėjau ir taip toliau, paskui, sakau, iškeitė ir... Kur Nelsonas ir vis dar domėjusis, kad jūs toks, ar ne? Jo. Sveiks, kas tu, ane? Sakau, atvarom pas Nelsoną irgi ofisą, šuniukas aplinkojas bėgioja, žinai, Nelį sėdi toks, žinai, atsipūtęs. Savo Šarūnas, what kind of player are you? Aš taip galvoju, from bad to worse. Galit palyginti tą visą situaciją europiečių NBA? Atrodo, jog prieš 14 metų buvo sunkiau europiečiams įsitvirtinti nei dabar. Dabar visai kitaip žiūrima į mus, jau tų tiek europiečių padarė tokias geras karjeras, kad jau čia jau nėra joks surprizas dabar. Jau sakau, žiūrėk, ir pernai visi geriausių, vien tik europiečiai, ten besignantis, best improved. Ir MVP? MVP vien tik geriausių. Tai aš manau, kad, sakau, viskas eina prie to, kad 50-50 bus net daugiau, galbūt ir tų international players ir jie jau visai kitaip žiūri į mus. Tai dabar jau... O tada buvo tas štampas, kad čia europietis ir vien dėl to jau kažkiek nukrenta ta visa, sakykime... Gali būti, aš nežinau, ką jie ten iš vidaus galvojo, bet sakau, kadangi man vienam, tai ten buvo iš pradžių labai sunku, paskui iškeitė atvažiavo Pežą. Tai buvo super, žinai, jau bent jau vienas, kuris iš tavo pasaulio supranta tave, jau gali išeiti vakarienę, gali pašnekėti normaliai, jau vėlgi šeimom bendrauti, žmona graikė, taip toliau europietė, super viskas, tiesiog, tikrai jau fainiau. Bet kaip ir kiekvienam gyvenime dalykas, tai yra žmonių žaidimas, malonu būti aplink gerų žmonės. Ten tų gerų žmonių buvo per mažai. Treneri, pats esat buvęs ir toj barikadų pusėje NBA, tiek Eurolygos elitinėse klubuose ir daug kalbama, turbūt pats esat girdėjęs tą pasisakymą, jog NBA yra žaidėjų lyga, o Europoje visgi daugiau treneris valdo situaciją aikštelėje. Ar galit palyginti tas situacijas, trenerių rolės galbūt? Galbūt taip, bet yra NBA daug trenerių, kurie, yra normalūs treneriai. Jie tiesiog tikrai bando įvesti vėl dalykus, kurie man atrodo baziniai. Tai yra
kova, disciplina, plano laikymasis, visiems būti kartu, žaisti kaip komanda, dalintis kamuoliu, kad visi gerai jaustųsi ir taip toliau. Tai yra, sakysim, apie 10, 12. O tie kiti etatiniai ten, kur jau... Kur sukas aplink. Kur sukasi aplink pirmus 5 šaukimus, jie tenai ir bus. Netgi sakyčiau daugiau ne tiek treneriai, tos organizacijos. Tai pakalbėkim dabar apie tą kitą etapą Europoje. Atvykot po Želko. Aišku, žinote apie Želko, žinote apie jį, koks jis yra, tai ta pirma pažintis, kokia jį buvo. Iškart radot bendrą kalbą? Radom bendrą kalbą, prirašė labai daug gražių žinučių prieš pasirenkant, tikrai paskui jau žinojau, kad žinutės rašydavo jo dukra, nes nelabai su mobiliako tuos laikais gerai tvarkydavosi. Kada išdavė tai, kad ne pats rašydavo iš karto, ar čia dabar nesenai? Ne, po poros metų jau kaip ir dar būdamas jo žaidėjų tapom tokiais dar gerais, nes su jo, jeigu viskas gerai, tai tu gali išeiti į miestą, jis neturi problemų eiti į barą su tavimi, kažką tokio, konkretus normaliai žmogiški santykiai ir žiūriu, kad ten niekada niekam tų žinučių jis nerašinėja. Sakau, tai man rašai tu, čia atskira tema, sakė. Bet pavyko bylą išspręsti. Jo, tai dabar kiekvienas kaip kur su vakarieniaujam ar su dukra būna ar mona. Tai jo, kiek aš tau tų žinučių rašiau, dukra sako. Dar tą parašyk, ne? Jo, parašyk, kad tau patiks čia Atėnuose, tai dabar visur pabrėžia, žinau, kaip mano čia su tas Atėnų ryšys su žmona tapo labai jau toks jau, tai aš tau sakiau, čia geriausias miestas, matei, tavo gyvenimą pakeičiau. Pažiūrėk, jis matei. Žmona Graikė turi, sako, va, laimingas dabar esi, vaikučiai gražus, sakė. Nori biški nuopelną aš tavo gyvenimą pakeičiau. Ok, Želko. Aš dar turiu tokią istoriją, mes čia gavom iš vieno jūsų pažįstamo, nesakys, kokį klubą jis treniruoja, bet sakė, yra buvus tokia situacija, tai čia jau jums trenerį pasirinkti ir atsakyti ar ne, kad maždaug 1 minutę nebebuvot Panathinaikos nariu. Ne, tai buvo, taip sakau, tai aš ir knygoje tai esu aprašęs taip, aš sakau, tą vakarą kaip nusprendėm skirti su pirma žmona, tai labai jau tokie buvo žemi laikai mano moraliai, kaip sakant, tai vienas draugelis, jisai nusprendė man padėti emociškai, tai atvažiavo į namus, mes šaškiam žaidėm. Širdingai pašnekėjom, paskui perėm į šachmatus. Šachmatus jau aukštesnį lygį. Ir paskui jau ant šachmatų perėję, jau nusprendėm į miestą varyti. Filmų pažiūrėti. Jo, filmų pažiūrėti. Ir tuo metu kino teatre buvo Abradovičius. Supratom istoriją. Jo, tai, žinai, bet taip, gavau pylos kaip niekada dar negavęs, sakė, duosiu tau baudą didžiausią, ką esu davęs, nors niekada nėra nei 1 eurą. Jisai žaidėjo paėmęs, bet mane prigazino, kad taip. Tai aš 3-4 dienas ten irgi nelabai norėjau jam aiškintis, bet paskui po 5 dienų žiūriu, jis ten piktas su manim ir taip toliau, tai aš agento savo paprašiau. Sakau, parašyk jam žinutę, kad sakau, tikrai čia neišėjau gero laiko švęsti, sakau, skiriamės su žmona. Tai jis kažkaip taip turbūt po 2 dienų jau žiūriu, taip jau atsileido ir, žinai, sakau, paskui ten... Dar žinau, kad Panathinaikos video peržiūrų kambarį pirmoje eilėje sėdėdavo Kalatis, Batistas ir Jasikevičius. Ne, aš biškai tokioj pusantroje eilėje. Pusantroje eilėje, ar ne? Antroje aš praktiškai ir nors antroje sėdėdavo, bet būdavot kaip Galiorka, kur mėgdavot pakomentuoti. Ne, Galiorkai, Želko. Ne, turiu menį, kad nors sėdėdavot prieki, bet būdavot kaip mokyklai, kad Galiorka būna komentuoja, tipo... Ne, tai komentuodavom, mes mums leisdavo komentuoti, mes paprašydavom į Tudis vesdavo tą, tai mes ir Dimitrij atsuk video, parodyk čia tą, viskas aišku, ne, jie labai norėdavo tą, kad komentuotų žaidėjai video peržiūrėse, kad patys įeitų į diskusijas ir taip toliau. Tai jūs labai įsitraukdavo dar, ne, į tą visą procesą? Man patikdavo, taip, kažkurio momentu, tai, sakau, aš vis tiek tas krepšinis man prie širdies, tai man patikdavo, jo. O tuo metu nekilo idėja, kad Verlės, žinau, kad po karjeros galbūt ir treneriu norėčiau būti, nes man tai patinka analizuoti, ar nebuvo tokio dalyko? Ne, aš bėgdavau visą laiką nuo tos idėjos, daug kas man sakydavo, tu būsi geras treneris, bet galvoju, kad neturiu aš kantrybės. Žinai, kaip aš galiu būti gerų trenerių, žinai, ir taip toliau, ir
Kad tą krepšinį suprantu, tai kažkaip galvodavau, kad suprantu aš. Nu, bet galvodavau vis tiek, čia tų dar yra įvairių tų faktorių, Taip. kas tave verčia arba gerų ir blogų ir taip toliau. Tai ne, aš visą laiką bėgdavau nuo tos idėjos. Apibendrinant tuos laimėtus Eurolygos čempionų titulus, jų buvo 4. Kaip galvojat, ko reikia Eurolygos čempionų komandai? Vėlgi, neturim tiek laiko podcast'e, aš manau, bet gerų žmonių reikia visų pirma, talentingų. Talentingų žmonių, gerų žmonių, kurie tikrai suprastų, kad čia yra komandinis sportas. Čia ta frazė yra there is no I in team, žinai, bet taip yra. Taip yra, iš tikrųjų. Daug ko reikia. Talento reikia to, reikia, kad atsiduotų, nežinau, aš ne iš tų žmonių, kurie tikisi sėkmę, bet ką žinau, kaip tu paaiškinsi ir tą Šarpo stebuklą, ir kaip tu paaiškinsi kai kurios kitus dalykus. Kažkas atsitinka. Jeigu mes, aišku, sugebėtume tos dalykus paaiškinti, mes būtumėt milijonieriais visi, žinai, bet, paaiškinsi. Kažko reikia, aišku. Ar bent jau, kad šansą savo suteikti visą laiką. Kuo daugiau šansų tu gauni, tuo tau labiau pasiseks, bet reikia labai kreipti dėmesį į detalės, aš manau, smulkios detalės priverčia būtent, taigi vienas metimas, jeigu pagalvoja, tai būna visokių dalykų, tai dėl ko nesam olimpiniai čempionai, kokiam Sidnėjui, ten irgi vienas metimas, kelios baudos nepataikytos, atkovotas kamuolys, Berlyne laimėjo Eurolygą, Ramūnas turėjo gana neblogą tritaškį, Šarpo stebuklas irgi, ir galbūt nebūtų čia tų visų Eurolygų. Štai sakau, detalės, smulkmenos ir smulkmenos susieina daug ten tų taškų, bet tu bent kažkiek tų taškų nuimk. Ir tu jau galbūt išloši kažkur 6, 8, 10 taškų, 10, 6, 8, čia yra kosmosas prie lygaus krepšinio. Čia ir sprendžia, ar tu esi kažkoks tai geras labai žaidėjas ar ne. Tai treneri, tada perkime į dabartinį jūsų karjeros etapą. Tapo treneriu, ta transformacija, virsmas iš žaidėjo į trenerį. Greitai pavyko jūsų galvoj? Greitai pavyko, nes buvau įmestas į ugnį. Absoliučiai. Kadangi tuo metu Krapikas dirbo su rinktinė, man reikėjo vesti visą pre-seasoną. Ir Butauto taurė buvo, ar ne, tas pirmas turnyras? Butauto buvo, paskui dar važiavom į tą ir į Garasto. Buvo ten Klaipėdoje, ne? Taip. Klaipėdoje dar į Garasto važiavom. Turkijoje visą stovyklą, ne, man tai buvo čia, buvau konkrečiai įmestas į ugnį, nes reikėdavo vesti, sakysim, kokį mėnesį laiko, galbūt nedaugiau, kiekvieną treniruotę, kiekvienas varžybas, povaržybinės analizės. Ir tu esi vienas, nes Gintaras kažkur surinktinė ir tu gauni šansą pasibandyti viską. Jau grinai esi, aš tai ir bandžiau, dariau kažką, žiūrėjau, kaip gaudavosi, grįždavo Gintaras ir tu eini į savo kėdę ir vėl žiūri viską iš šono, bandai jam padėti kažkiek tai, bet gerai buvau, kad įmestas į tą ugnį buvo faina. Bet per tą mėnesį laiko, per tą ugnį pajutot, jog tinka ir patinka ta rolė? Dar nežinojau, ar patinka ir dar dabar nežinau, ar patinka. Bet jaučiuosi, kad galiu dirbti iš toj profesijoje tikrai, sakysim. Kol mes neperinam į dar vieną rimtesnį klausimą, aš norėjau jūsų paklausti, čia pasinaudosiu artėjančių švenčių progą. Esat, kai dar žaidė Žalgirį tam sezonai, rašęs tokį kalėdinį klipą, kur dainavo Smoke on the Water. Jo, bet čia... Naujametinį koncertą ten matyti arenoje reklamavo. Jo, atsimenu šitą. Taip, pamenat? Kažką ten sėdėdavo, ne? Sėdėti reikėjo, šitaip, ne, reikėjo daryti. Pocius buvo, Lavrikai buvo. Matai, Almantas mus visą laiką pakiša po tanku. Praėjo Almantas. Gerai, treneri. Jūs žodžių junginį Žalgirio sistema vartojat labai dažnai. Tiek po gerų laikų, nes sistema veikia, visi žmonės sakė, kad tai veikia, Eurolygos finalo ketvirtas, dabar gal yra abejojančių, tie pralaimėjimai, taip. Bet iš tikrųjų jūs tikite tą sistemą, jūs sakot, kad žaidėjai tikit. Ar galit, treneri, jūs paaiškinti, kas yra Žalgirio sistema? Kas tas yra darinys Žalgirio sistema? Kai kam tai atrodo mistika, bet kaip jūs paaiškinti? Vėlgi labai daug į tą čia galima plėstis, bet bazė yra tas pats. Žalgirio sistema visų pirma yra geri žmonės. Jeigu jūs paimsit, vėlgi vis laiką sakau, nuo prezidento, generalinio menedžerio, iki trenerių, iki žaidėjų, iki stafo,
tikrai mes labai mėgstam ir mylim vienas kitą. Ateiti į darbą dirbti yra žiauriai malonu. Ir tai jau yra, nežinau, pusė, bet tai yra didžiulė dalis dėl to, kad mano manimu čia yra gerai dirbama. Žaidėjai, lietuviai patys, ant kurių stovi visa rūbinė ir visa bazė, ir Jankūnas, Milaknis, Ulanovas, Grigonis, puikus vyrai. Puikus vyrai, tikrai su jais didžiulis malonumas. Sakau, neįsivaizduoju, ką aš kaip savo karjeros pradžioj būčiau daręs, jeigu neturėčiau rūbinę Jankūno, sakysim, kuris tikrai su tokiu palaikymu ir su tokiu profesionalumu tikrai galbūt net neleidžia kitiem nepatikėti sistemą. Tai vis dėlto tie pamatai, mano manimu, yra žmonės. Ir paskui, žinai, paskui jau yra tik tai kasdienis darbas, daugiau nieko. Ir kasdienis darbas yra kažkokia tai sistema, mes žinom daugiau mažiau, ką mes darysim 2 dienas prieš varžybas, dieną prieš 3 dienas, kada mes duosim poilsio. Nelabai yra, kad keičiam to. Paskui jau susideda pasiruošimas rungtynėm. Daugiau mažiau žaidėjai žino, kokią informaciją gaus, kokiu pavidalu jie gaus. Taip toliau, jie žino, kaip jiem reikia atsakyti už nepadarytus dalykus. Detaliau einant, yra puolimas. Stengiame žaisti kaip komanda, ieškoti geriausio varianto, kiekvieną ataką, kaip visą laiką pabrėžiu, mes turim 24 sekundės. Žaidėjas per 24 sekundės turi išmesti gerą metimą. 1 sekundę, prašau, jeigu ne, tai 2, prašau, jeigu ne, tai 12, prašau, jeigu ne 24, jau reikia kažką daryti, nes tokios yra krepšinio taisyklės. Tai taip ir gaunasi ta, kuo daugiau išplėsti žaidimą, vis dėlto puolimas tai yra kažkokiu tai erdvių skaitimas, turim susikurti erdvės. Gynyboje turim kitai komandai sumažinti tas erdvės. Esam smulkus, palyginus visais pavidalais. Ta turim pripažinti. Vėlgi, pabrėžiu, prie gero priprantama, bet neturim užmiršti, kas mes esam. Taip. Visų pirma. Ir galvoju, kad kažkuriais dabartiniais laikais yra užmirštama, kas mes esam. Turim kažką rizikuoti, prie ko einu. Gynyboje žaidėjas turi žinoti, už ką treneris priima atsakomybę. Čia yra mano rizika. Nes aš tą riziką galiu pakeisti, galiu pereiti kitą gynybinę sistemą ar kažką tokio. Negalim žaidėjas spręsti savo ir prisimti savo riziką ir dar plus trenerio riziką gaunam taškų. Jeigu jau gaunam iš abiejų rizikų, tai jau sugriūsim konkrečiai. Vėlgi sakau, gal tiek aš čia pasakysiu, tiek apie tą sistemą. Čia sunku pasakyti tikrai. Treneris gali būti geras ar blogas, bet visi žaidėjai daugiau mažiau žino, pas ką jie atvažiuoja, jiem yra išaiškinama iš karto, kokia bus tavo rolė, ko iš tavęs tikimės. Vasara idėja yra tokia. Taip. Vasara idėja yra tokia. Atvažiuosi su tokia idėja. Per sezoną idėja keičiasi, reikia reaguoti į situaciją, traumos. Yra galų gale, kas mus tikrai pastaruosius 2 metus kankina. Tai va, tokia būtų ta sistema. Šiaip tai sakau, labai sunku dar labiau apibriežti viską ir čia tikrai tas toks klausimas begalybėj valandų galbūt. Aš įsivaizduoju, bet kitas dalykas, tas informacijos paketas, kurį gauna kiekvienas Žalgirio naujokas, yra didelis, ar ne? Ir žmonės, kurie nėra buvę jūsų sistemoje, jie turi tą perprasti. Tai sakykit, ar jau galit bent jau mintise išvesti tą vidurkį, kiek laiko maždaug žaidėjų užtrunka, kol jis bent jau pradeda jūsų sistemoje daryti mažiau klaidų? Matai, yra skirtumas, ar jis nebuvęs mano sistemoje ir yra didžiulis skirtumas, ar jis nebuvęs Eurolygoje. Čia yra žiaurus skirtumas. Nes intensyvumai, fiziškumas, greičiai yra visiškai kitokie. Tai tau visų pirma reikia prisitaikyti prie Eurolygos. Paskui tau reikia galvoti tas, kas iš tavęs prašoma. Mes irgi stengiamės prisitaikyti prie žaidėjų. Jie visi yra skirtingai, vieni galbūt gali daugiau galvoti. Jos reikia pastatyti tą poziciją, kad jeigu jis galbūt gali šiai dienai mažiau galvoti, tai turi būti viskas paprasčiau jam. Štai prieš kiekvienas varžybas yra sudaromos taisyklės, kaip mes ginsimės. Šitos taisyklės yra, kaip sakant, non-negotiable. Puolimas, aš daugiau mažiau jam duodu, ką mes norim atakuoti ir kurioje vietoje atakuoti ir kaip jam susidaryti erdvę. Nes pacingas puolime man yra pats svarbiausias dalykas, nes jeigu tu neturi erdvės, tu negali atakuoti.
Jeigu turi erdvę, kiekvienas žaidėjas jau iš karto atrodys kaip geresnis žaidėjas. Tai mano kaip trenerio darbas yra jam sukurti erdvę ir pasakyti, va čia jie yra labiausiai pažeidžiami, o paskui jisai turi pats kurti ir sakau taip, kad sakė, kad mes esame į rėmus įbrėžti, įdėti labai, tai ne. Bet mūsų rėmai yra, tu turi atakuoti, kad ir kiti 4 žaidėjai žinotų, ką tu darai. Tu negali vienas iš lempos ateiti ir kažką padaryti, nes tu paprasčiausiai įbėgsi į kitą žaidėją. Tai va, o jeigu mes susikūrėm erdvės, tu atakuok, čia jau yra tavo personalinis dalykas. Bet vėlgi sakau, kiekvienas žmogus, kiekvienas krepšinio žaidėjas, jis geriau jaučiasi, kai jis turi erdvės. Tai mes stengiamės tik tai, kad žaidėjai atsirastų tinkamoj vietoj, kur jie galėtų jaustis geriau. Treneri, pats užsiminėt, jog visi žaidėjai yra skirtingi, jų charakteriai. Ar jaučiat, kurį žaidėją galbūt reikia labiau papušinti, labiau kalbėti su juo kitą, kurį palikti ramesnį? Taip. Ir daug diskutuojam kaip stafas, sakysim, vieną galbūt mažiau informacijos, vieną galbūt reikia daugiau, kitas, jeigu tik jau atleisi biški pedalą, iš karto atsipalaiduos, jau tą reikia laikyti pastoviai ant to jo, tai čia ir yra toks biški žaidimas kažkiek, tai taip. O kalbant apie tą visą krepšinio IQ dalyką, jūs pats treneri atėjot iš pačio aukščiausio lygio Europoje. Nėra kartais sunku perteikti informaciją žaidėjai, kuris tik kyla į tą lygį ir kurio tas krepšinio IQ gal ir neblogas, bet jis dar formuojasi tame lygyje? Sunku. Jeigu sąžiningai tik tai tapęs treneriu supratau, kad buvau protingas žaidėjas. Sakysim tikrai, nes ir kiti treneriai sakydavo, ką dabar? Nereikia kitiem kartu 20 kartų. Sakau, reikia, matai? Dar tau nereikėdavo, sako. Žinai, taip, bet mes visi galbūt, aš nebūdavau atletiškas ar greitas, jie yra atletiškai greiti ir visi mes turim tų savo pliusų ir savo minusų. Bet visumoje, tai, žinai, sakau, visų pirma, tai vėlgi reikia sugrįžti prie to, kad jam labiausiai reikia prisitaikyti ne prie manęs, o prie Eurolygos. O treneri, koks jums yra didžiausias vertinimas? Ar tai pergalės pasiekti titulai, ar iš kitos pusės žiūrint, kad jūsų sistemos auklėtinis pakyla į Barceloną, pakyla į dar didesnį klubą ir tiesiog žyba Europoje? Man dar didesnis vertinimas yra, kad jisai išėjęs į didesnį klubą, taip. Palaiko su manim gerus santykius. Sakysim, kad ryšys nenutrūksta. Jo, su daugumu esam pastoviam kontakte. Tikrai susirašom su kai kuriais, nesakau, kad kiekvieną dieną, bet su kai kuriais tikrai vieną sykį į mėnesį susirašom, kaip gyveni, kaip šeima, viskas taip toliau, kad išėjus likia ryšys, nes kaip treneris aš esu tikrai daug reikalaujantis ir būna pykčių, ir emocinis žmogus esu, ir tikrai kartais tas atrodo, iš tikrųjų atrodo žymiai blogiau, negu iš tikrųjų yra. Bet, sakau, jeigu tu jo spaudi, o išlieka draugystė išėjus, tai aš tą labai vertinu. Čia kaip į pasaulį vaikus paleidžiat, ar ne? Kažkiek tai yra, nes mes jau kaip susėdam, žinai, mes irgi ir kaip stafas po treniruočių daug žiūrime Eurolygos kartu ir po varžybų mūsų ofise visą laiką yra sekantis Eurolygos rungtynės pajungtos, tai žiauriai sergam už tos, kurie išėję, žinai, davai, varyk, ką tu darai, žinai, o tas pats kaip pas mus, žinai, buvo, žinai, bet iš dalies yra tas savoka, žinai, kad vaikus paleidai yra, žinai, aš dar aišku jaunas tokiai savokai biški, bet tas jūs esate jaunas tėtis, kuris galbūt pradžioj buvo karštas, dabar, sako, mokotės to ramumo, ne? Tai matai, negaunu techninių, mes pralošinėjom. Tai Maskaliūnas nebegauna šansų dabar vadovauti. Reikia sugrįžti prie techninių, aš galvoju. Gal nuo Chimkų reikia pradėti. Čia su patirtim ateina tas ramumas, ar? Nežinau, visą laiką labai norėjau, kad, sakau, gal ten tos emocijos biški atrodo biški daugiau, nes kaip žmogus esu emocinis, tas rankas kilnoju pastoviai, nežinau. Pusė pardavimo arenos yra jūs pažiūrėti. Tai gerai, bet tai... Sakau, bet tikrai, matai, ir tų video daug peržiūrė, atrodo, daug kur ten ginčiasi, pradedi suprasti, kur teisėjas, tai galėjo pamatyti, ką jis ten pamatė. Nežinau, gal ateina su laiku, bet jau reikės vėl techninės gauti, nes... Bet treneri, čia iš esmės yra ir taktikos dalykas, truputį papušinti teisėjus, pamatuotas ribas ar ne kažkiek? Ne, bet kad
Aš nemanau, kad yra tikslas tos teisėjus pušinti, o kam pušinti teisėją arba žaidėją, jeigu jisai tavo manimu gerai dirba. Ne? Tai nereikia jo liesti, tegul dirba toliau. Bet reikia kovoti už savo komandą, reikia kovoti už mus, reikia kovoti už savo žaidėją, nes kas už žaidėją gali kovoti, jeigu net treneris. Tai žaidėjui galbūt reikia rūpintis, kaip žaisti gerai, pataikyti, o treneriui reikia už jį kovoti. Tai kartais eini su ta idėja, taip. Turbūt jūs, kaip buvęs žaidėjas, puikiai suprantate tos momentus sunkius, kai matot, kad treneriui žiauriai rūpi ir treneriui žiauriai nervuojasi dėl kiekvieno momento ir tai prideda dar daugiau tokio stimulo kaip žaidėjai. Bet vėlgi, aš manau, kad pas mus yra vyrai, kurie žiauriai nori, sakau, pas mus ir tos treniruotės, jos, žinai, ta sistema irgi yra gana paprasta. Jeigu tu gali, tu treniruojasi daug, tu negali, ateini biškai, prasieini ir išeini namo, jau akcentuoji, kad jie atsigautų, bet daug žaidėjų pas mus eina ir mes tikrai stengiamės rinktis tokius žaidėjus, kurie tikrai jau žinom, kad ateis patys į salę, kad jų nereikia versti, kad jie yra motyvuoti, jie nori žengti tą sekantį žingsnį ir aš manau, per tuos 4-5 metus mums tas tikrai gaunasi. Ir treneri, ką jums reiškia tas Žalgirio fenomenas atsiradęs Lietuvoje po tų sėkmingų sezonų naujo formato Eurolygoje, kai sirgaliai, nepaisant tų pralaimėjimų, daro soldautus, eina į areną ir toliau palaiko Žalgirį? Super, aš manau, kad visų pirma tai yra organizacinis dalykas, nes kaip ir aš nežinau, aš ten nematau nei pasirodymų, nes tai būna arba pertrauka, arba minutės pertraukėlė, bet ir žmona sąja, kad malonu būti arenoje, žmona laukia ateimo į areną, sakysim, kad yra atrakcijų, yra vaikai visą laiką nori eiti į areną. Tai yra organizacinis dalykas. Aišku, reikia, kad būtų krepšinis gražus. Reikia, sakau, stengiamės žaisti protingą krepšinį, stengiamės žaisti greitai, kad kamuolys judėtų, kad visi įeitų. Stengiamės, kad kuo daugiau komandų lietuvių būtų, kas, manau, mūsų fanų yra labai svarbu, bet vėlgi Eurolygos lygis daug ką diktuoja. Ir būtų kažkokia tai svajonė žaisti su 12 lietuvių, bet nežinau, ar ta svajonė įsipildytų kada nors. Tai va, bet stengiamės taip, tikrai labai daug legionierių gerų turėjom pastaruosius metus, kurie ne tik, kad gerai žaidė, bet jie tapo ir miesto dalimi, jie tikrai įėjo į miestą gerai ir aš manau, tie kauniečiai yra tokie vis tiek specifiniai, jie tokie labai savi yra, mes jau tikrai mylim tą savo Kauną. Tai jie ir įėjo į tą Kauną vis tiek, ane? Kai kurių situacijų. Žiūrėk, vienas ir žmona susirado, kitas čia iš viso jau vos galėtų būti, nežinau, kaip Brandonas. Tai fainai, žiauriai. Kalbant bendrai apie Kauno Žalgirį, kiek visa ta organizacija primena NBA klubą? Buvo ten, matėt viską iš arti? Vis tiek gabaritai yra kitokie. Taip, aš manau, kad mes prie to einam, bet ar mes tą pasieksim kada nors, tai aš manau, kad nėra šansų, nes čia prie mūsų skaičių gerokai tų nulių rūksta, ne, ir su tais nuliais ateitų daugiau žmonių, daugiau visko, ta prasme, ofise. Aš kalbu apie ofisų galimybės ir taip toliau, aišku, miestas mūsų mažiukas yra, nors vėlgi klubas padaro taip, kad suvažiuoja iš aplinkinių miestų labai daug ir net kaip supratom iš aplinkinių valstybių dabar. Bet NBA yra vis tiek to marketingo, tai savo skaičiais apimtim, NBA yra vis tiek jau labai didelis dalykas. Kalbant apie tą NBA, buvo kalbų ir apie jūsų galbūt išvykimą NBA treniruoti ten Toronto Raptors ar Memphis Grizzlies. Kiek buvo arti tos kalbos ir... Kaip aš nežinau, kiek arti būna, bet tikrai turėjau interviu ir darbo interviu su Memphiu, jeigu jie man su vakarienė interviu buvo 8 valandas, kas tikrai įspūdinga. Turėjau susitikimą su savininku, kas tikrai jau parodo rimtus ketinimus, sakysim, paskui pasirinko kitą. Gavau paaiškinimą, kodėl pasirinko kitas, sakė, nelabai supratom, ar tu tikrai nori tą NBA ar ne. O jūs norite NBA? Aš ne tai, kad noriu NBA, aš visą laiką sakau, aš noriu dirbti gerą organizaciją. Man nėra svarbu, aš buvęs ir ten. Man dabar kiek čia tų metų jau 43, ne? Tai nežinau, tikrai man norisi gerai jaustis. Dabar aš nuvažiuosiu į kokią tai NBA komandą ar Europos kokį, kaip jie vadina, grandus ir dabar aš būsiu apsuptas kažkokiu tai
stranger, kaip sakė, ir nu, tai čia nedarbas. Kiekvieną dieną norisi ateiti į darbą, norisi aplink save turėti bendraminčius, galų galę trenerio ta pati pozicija visą laiką yra tokia labai jau keista, įdomi, tu visą laiką būsi targetas numeris 1 ar taip ir reikia tave palaikytų. Ir taip, sakau, įvyks tai kažkuria diena, aš įsivaizduoju, galbūt neįvyks, čia nieko, bet žinote, čia reikia gyventi daugiau mažiau, kaip ir sakau, vieną dieną, vieną savaitę, pušint, eini toliau ir kai žiūri vieną sezoną, žiūri kitas, dabar jau žiūrėk, jau 4 metai jau susidėjo. Taip ir einam kiekvieną dieną mes čia. Yra skirtumai kalbėtis Eurolygos klubų vadovais ir su NBA klubų vadovais, dėrėtis dėl tos pozicijos? Ne, nėra. Tai vis dėlto yra žmonių žaidimas, ne? Savininkai, jie ir yra tam savininkai, kad jie viską sprendžia, bet savininkas irgi yra žmogus. Galbūt man jisai tiktų, galbūt tau netiktų jau vėlgi. Čia yra žmonių žaidimas ir man labai svarbu yra žmonės ir kad būtų aplinkui, sakau, bendraminčiai, kad tai darytume darbą, o jeigu dar jie yra draugai tavo, tai čia yra fantastika. Tai gerai, treneri, laikas mus spaudžia, turim žiūrovų klausimų, labai trumpai juos pabandysim pereiti ir jūsų užduotis išrinkti geriausią klausimą, padovanosim puodelį. Tai ką nors rimčiau padovanokit, kokį čia puodelį. Nu, šitas gražus. Neprikalbėkit, treneri, jau Grigonis prikalbėjo puodelį, turėjom atiduoti. Tai va, tai treneri, aš turiu tokį klausimą. Išleidot NBA, ne NBA, bet tapot pirmuoju europiečiu, kuris išleido savo vardinius batelius. Taip. Tai kaip kilo ta idėja, jeigu labai trumpai galima papasakoti? Adidas atėjo su manim idėja, sakau, gerai, darom, bet sakau, noriu prisidėti prie dizaino. Sakė taip, bet negali būti absoliučiai visi skirtingi batai. Aprasme, nesi toks didelis kažkoks čia žaidėjas, bet sakė, kažką duosim prisidėti, tai prisidėjau, didžiulė garbė, aišku. Turit namie dabar tos batelius? Turiu, mama turi. Viską, ką turi, tai turi mama, man atrodo, ten kažkur sandėlį pas save. Šiaip tai neturiu niekur, nei spintos, kur susidėjęs. Bet mama ir visus medalius tada turi, ar ne? Kai kurie pas mamą, kai kurie Atėnuose, kai kurie pas mane, nu, vienu žodžiu, absoliutus čigonas. Gerai, Nerijus Kundrotas klausia, treneriai, išrinkite startinį 5 iš visų žaidėjų, su kuriais yra tekę žaisti. Jūs ir kiti 4. Bet pagal pozicijas būtų taip įdomiau. Jo, Diamantidis, Parkeris, tai tikrai. Vujčičius, tai tikrai. Nu, vėlgi Vujčičius, nu, Sabonis tada. Sabonis, gera hebra. Jo, Sabonis, Diamantidis, Parkeris, tai tikrai. Diamantidis, Parkeris tikrai. Su Saboniu žaidžiau. Tai turėtų būti Sabonis. Jūs ir Vujčičius? 4 numeris gal Vujčičius, bet jie per daug du dideli. Mūsų apibėgtų, mūsų pick and rollo gynyba bloga. Gerai, vieną ant keitimo. Bus įdomiau. Nežinau. Lengvesnį kokį. Kavai į 4 numerį, tai va tikrai. Nu, dar Bodiroga į 4. Nu. O, labai neblogai. Čia įdomus dar vienas dalykėlis. Kuris geresnis už aikštelės ribų, galbūt kuris mėgsta labiau švęsti, Diamantidis ar Spanulis? Diamantidis, aš jį turiu nuvažiuoti į jo namus, paimti už striukės ir įsitempti į mašiną, išstumti į mašiną, uždaryti duris, kad jis neatsidarytų. Tik tokiu būdu jį galima į miestą įsivesti. Mėgsta namie pabūti? Ne, jis tik namuose būna. Gerai, antras klausimas. Blazauskas klausė, kada buvo baisiau, prieš pirmą pasimatymą ar prieš pirmas rungtynes? Pirmo pasimatymo net neatsimenu. Pirmos rungtynės, nebuvo baisu. Prieš pirmą pasimatymą, ko gero. Okay. Prieš pirmą pasimatymą. Toks labai žemiškas atsakymas. A. Karpavičius klausė, jeigu galėtumėt pasikviesti 2 žaidėjus į Žalgirį, nežiūrint į algą, atlyginimą jiems, tai ką dabar kvieštumėt? Šios dienos? Be NBA. Be NBA. Jo. Šios dienos? Jo. Ne, Mirotičių pasikviečiau. Mirotičių ir gal šiai dienai, tai pagal mūsų filosofiją gal net Vasamysičių susigražinti. Ar nežinau, Mirotičių ir Sluka, nu, kūrybos reikia. Gerai, Mantas Jablonskis klausė, visada būdamas tiek žaidėjų, tiek trenerių labai emocingai viską reaguojate, išgyvenate kiekvieną rungtynių momentą. Sunku patikėti, jog pasibaigus rungtynėms viską pavyksta užmiršti. Ar sunku su tuo grįžus namo kovoti? Ne, labai lengva, tam yra miego tabletės. Gerai, Antanas Gestoraitis klausė, kaip kilo Žalgirio sistemos idėja, plano laikymasis, griežtos taisyklės ir taip toliau. Ar tai yra, sako, suakumuliuotos visos pamokos per karjerą?
tai yra kažkokia tai mano idėja ir kažkiek tai prisiminimai iš visų turėtų trenerių. Tas veikia, tas neveikia. Bet vėlgi, tai yra tik tai idėjos kažkokios, o paskui tu turi viską pritaikyti savo žaidėjai. Nesakau, svarbiausias dalykas yra žaidėjai, jie turi viską įvykdyti, ar jie gali tai įvykdyti, ar negali, ar tai tinka prieš šitą varžovą, nes jau kitą savaitę galbūt nedings. Tai iš visų trenerių stengiausi mokintis, net ir iš tų, kurie man nepatikdavo, irgi galima labai daug ko išmokti, ko nedaryti. Pavyzdžiui, tai tikrai. Laurynas Žickus klausė, ar skambinot dėl Leo Želko? Ne. Viskas tvarkoja. Enrika Valančiūtė klausė. Toks moteriškas klausimas, noriu jūsų nuomonės, kuris žalgirietis būtų geriausias kalėdų senis, kuris Grinčas? Geriausias kalėdų senis, tai senis turi būti didelis, jis turi būti su barzda, tai Gebenas. Gebenas, taip. Gabaritai yra. Gabaritai yra, aišku, Milaknis. Išgąsdintų. O, Milas. Maskoliūnas. Milas tai gal dėl barzdos. Maskoliūnas geriausias būtų. Aš sakau, balsas. Maskoliūnas, balsas storas, barzda ilgiausia pas jį. Žilėja barzda. Jo, Va, gerą variantą. O dėl Grinčo? Atleisim šiandien nuo treniruotės. Nežinau nuo Grinčo. Uždarbiaut papildomai. Nežinau dėl Grinčo. Duosim pamastyti ir paskui. Jo. Turit variantą? Norėtų kažką šauti. Ne, nereikia. Grinčą paleidžiu. Gerai. Kazimieras Žurauskas klausė, ar gal planuojate įsteigti savo vardo krepšinio mokyklą? Ne, nenoriu. Taip pat mąstau su fondu. Lygiai taip pat daug metų galvojau daryti fondą. Bet kažkurio tai situacijoje tai tapo jau mados dalykas. Užsienį net kai kuriuose situacijose tai netapo finansinis dalykas, atsikratyti mokesčiais. Ir negražu, pavyzdžiui, sakau, jau daug bendrauju su Kaukienu Rimantu, tai man patinka, kaip jisai dirba, jeigu reikia, jis ką nors paprašo, stengiuosi prisidėti ir taip, bet esu iš tų žmonių, kurie daugiau masto, kad jeigu kažką darai, tai reikia daryti gerai, iš širdies, o turėti savo fondą ir ten kokį vieną renginį per metus organizuoti, tai vien tik dėl to pasakyti, kad tu turi savo fondą, tai čia yra feikas, mano. Dar labai trumpai, Ispanijai turit savo vardo krepšinio stovyklėlę, ar ne? Taip. Čia įsivaizduoju, daug širdies įdedat iš tai. Ne, kad širdis irgi stengiuosi, ten yra draugai, kurie tas Odeda yra vienoj mano mėgstamiausių vietų už Barcelonoje, kur aš stengiuosi kažkiek tai irgi tenai pabūti, pasimatyti su draugais, tai toks sueina biški. Ranka plauna, suderinat viską, ar ne? Jo, ir golfo aikštė šalia labai faina, tai sueina viskas ten man. Lina P. klausė, sako, jeigu ne krepšinis, tai ką gyvenime būtumėt veikęs tikriausiai? Neįsivaizduoju. Čia tas klausimas, kur jeigu jau savęs klausiu, net neįsivaizduoju. Nežinau, net neįsivaizduoju, žinau, ką būčiau veikęs. Ačiū tau, mielas krepšinį, kad atėjai pas mane. Gerai, Jančiauskas klausė, su kuriuo žaidėju per savo ilgą karjerą aikštelėje buvo geriausias ryšys, stipriausias? Ko gero su Diamantidžiu arba su Parkeriu, sakau, yra dabar šiais laikais irgi tuos žaidėjus taip, atsimenu, ir su Kurtinaičiu šnekėdavom, ten jie irgi daug labai žaisdavo 3 prieš 3, ten kur pasirodyt akim, pakirsk, tu čia paeik. Dabar jau nėra tokių dalykų, tai su Diamantidžiu vis laiką irgi būdavo, tik tai, tiek, užtekdavo. Pusė žvilgsnio, ne? Jo, bet žinokit, lengviausia vėl pabrėžiu yra su tais dideliais žaidėjais, su Bodiroga irgi, tik ten pažiūrėk mane, aš čia, taip, bet, o kitam tu pažiūrėk, jis ten laisvas per 2 metrus laisvas. Ką? Žinai, taip, o tie jau geri... Po 5 sekundžių atsisuko man, sakai? Jo, viso gero, žinai, būna. O tie geri žaidėjai, jie, sakau, viskas taip vyksta, žinai, su jais labai paprasta. O su aukšto ūgiais pick and roll žais, su kuriuo geriausiai? Maikas Batista? Vujčičium. Geriausias užtvarėlis? Su Vujčičium. Ne, Vujčičius buvo kaip žaidėjas aikšteliai. Su Saboniu daug nežaidžiau, dar nebuvau labai toks... Jaunas buvau, būčiau kokius metus gal pažaidę su Saboniu iš viso, būtume tikrai tie, kurie jau 2 gerai pasuoja, jie visą laiką gerai sueina. Bet jūs tik 99, ar ne, tam Europos čempionate? Jo, žaidėm dar 98, 99, taip. 99, palauk, jisai buvo, ar ne? Nelabai, jis man atrodo 99. Dar atrankoje žaidėm, dar tuose languose žaidėm, čia būdavo dar tie langai ir mes Bulgarija, sporto rūmus, Vilniui prieš kažką žaidėm. Tai atsakant į klausimą, yra lengviausia žaisti su tais dideliais žaidėjais, nes jiem viskas paprastai gaunasi, supranti. Ir pabaigai, paskutinis klausimas iš mūsų sirgalių sako,
Ar galima plačiau apie istoriją su Ilgausku ir bėgimą nuo bulių? Jo, jisai, matai, prieš savo vestuvės jisai norėjo daryti bernvakarį. Tai bernvakarį jisai nusprendė, kad skrisim iš Clevelando į Pamploną. Pamploną, pabėgė. Bet jis pats organizavo ar jūs organizavote? Ne, jisai pats. Nu, čia bucket listo buvo sąrašo? Man atrodo, jo, kažkas tokio, kaip bucket listas buvo. Jisai paėmė lėktuvą, mes jau 8 valandas skrendam iš Clevelando į Pamploną, nu jau pats supranti, kaip per bernvakarį tu nusileidi Pamplonui. Nu, ir taip toliau. Matai, reikia dar būti protingam. Tuo metu buvau profesionalus krepšininkas, kontrakte įrašyta, kad tu tokių dalykų negali daryti. Tai taip. Jeigu jau reikia, nu tai turi vaikščioti su kapišonu arba su kepuraitė, nes jeigu tave nufotkina, žinai, bėgant su buliais, tai gali tau kontraktą užvoidinti konkrečiai, žinai. Nu tai prabuvom ten 4 dienas, nu ir aš nežinau, ką čia daug pasakoti, jūs žinote apie tą festivalį, nu niekas ten daug nemiega per tą festivalį, nu bulių bėgimas prasideda 8 ryto ar 7 ryto, dabar neatsimenu, kažkuria iš tų 2 valandų, nu ir tu kaip įeini į tą gatvę, jau tu išeiti iš jos negali. Jeigu tas kaip tai čia jau viskas, užsidaro duris. Nu tai, kad neprisidarytėm bairių, tai jau mes ten buvom iš tų, kurie labai priekyje. Nu, tai būna ir tie, kurie, kad tu tenai, matai, ten bėga 800 metrų kokius tojom gatvėm Pamplonos senamiesčio ir paskui įbėgi į stadioną. Bet tie, kurie įbėga į stadioną, pirmieji, tai tie tipo bailiai, ale. Tai tuos mėto pomidorus, šiukšlės mėto. Tai mes kažkiek tai gavom tų šiukšlių. Bet nenorėjau aš rizikuoti, sakau. Bet toks buvo fainas, žinai, dalykas, taip ten šonė, ten net nebėgi, ten eini iš pradžių pešiom, ten vaikštai. Paskui jau ten, kai pamatai šūkį 100, jau atvaro visi, taip. Širdelė. Jo, žinai, tai jau tu pradedi biškį greičiau bėgti. Bet taip, žinai, einu ten iš pat pradžių, žiūriu, šalia toks ilgas, žinai, tamsiaodis. O, Rodmanas žiūri, žinai. Rodmanas eina šalia, žinai. Denisas Rodmanas. Jo, Denisas. Jis ten pastoja varo, sakė. Tai jis ką, jau baigęs karjerą buvo jau žiūri. Rodmanas, žinai, tai kažką, įsivaizduoju, kaip žmonės turėjo žiūrėti į bolą, žinai. Tas dar aukštesnė, žinai. Bet tai, ne, iš tikrųjų labai rekomenduoju, yra fantastinis festivalis, tikrai ypač jauniems žmonėms, ne tik jauniems galbūt. Kartotumėt? Dabar po tiek metų, kodėl ne, nu tai o ką mes vienas iki gyvenam, tai reikia džiaugtis gyvenimu. Nu. Kalbant apie tas smagias akimirkas pabaigai, kažkada šventėt su Darimo Skoliūnu YouTube koncerte ir ten trumelė buvo. Kaip ten visa ta situacija? Jo, matai, buvo Dariaus žmonos gimtadienis, tai mes nuvažiavom į Barceloną ir tokias šlepetės turėjau vasarą, žinai, ir kietos jos pasirodė labai. Tai, koncertas jau kaip... O dainos geros? Dainos, YouTube. Tai, pašokom. Kitą dieną man reikėjo į Indianapolis skristi medicininiai prisiduoti. Kitą dieną atsikėliau ir... Tikrai jau ta pėda tokia sustingus, iš viso... Kaladėlė, ne? Įėjau, iš Barcelonos į New Yorką kokios 8 valandos skrydžio, ta kaladėlė, bum! Nusileidom New York'e, atskrenda Larry Birdas su Donny Walsh, su prezidentu, pervažiuom į kitą, įsėdom į tą tokį jų mažiuką lėktuvą, dar 2 valandos skristi, tai tu įsivaizduoji, kokia ta koja buvo. O klausė, kas čia atsitiko? Klausė, taip ir atsakiau. Tai bet sako, gerai, bėgti negali, sakė, eik ant dviračio. Kai paminėjau ant dviračio, ten tų prisidėję, žinai, bet... Taip ir baigėsi. Tai treneri dar reikia išrinkti klausimą. Taip, kas labiausiai patiko, jo? Išrinkti klausimą, tai galbūt su kuo buvo mėgstamiausia žaisti. Nerijus Kundrotas. Taip. Jo. Sveikinam jį. Sveikinam Nerijų. Tai Nerijus sveikinam, o treneri mes jums dėkojam, kad apsilankėt mūsų tokio improvizuotoj studijoje. Žiauriai malonu. Šitoj improvizuotoj studijoje labai daug idėjų kyla apie Žalgirio ateinančių sezonų. Ir dar kils. Tikėsimės. Tai ką, treneri, ačiū jums labai. Ačiū. Gražių švenčių. Ačiū. Mes tik primenam, jog mūsų laidas galite žiūrėti Žalgiris YouTube kanale, o taip pat ir visose audio įrašų platformose. Tai ačiū Ryti, ačiū jums treneri labai už pokalbį ir tikiuosi, jog čia bus gera šventinė dovana nuo mūsų. Ačiū su šventėm.